Sveiki prisijungę prie šiandienos verslo dirbtuvių IPO anatomija. Esu Darius Verseckas, klimato ir finansinių technologijų bendrovės HeavyFinance vienas iš įkūrėjų ir padėsiu Jums šiandien geriau suprasti ir pasisemti įdomių įžvalgų iš rinkos ekspertų apie akcijų rinkas ir viešuosius akcijų siūlymus. EY šią savaitę išplatino ataskaitą apie pasaulinę IPO rinką ir aplinką apibūdino kaip atsargaus optimizmo ir paminėjo, kad žengdami į ketvirtąjį ketvirtį, tą optimizmą mes vis labiau auginsime turbūt. Tai panašu, kad tos optimizmo nuotaikos persiduoda ir Baltijos šalių biržoje, kur mes matome didžiausią šių metų viešąjį akcijų siūlymą, kuris jau prasidėjo, tęsis iki spalio 8 dienos. Ir jis bus viena iš mūsų šiandienos temų. Tai yra tarptautinė finansinių technologijų įmonė Eleving Group. Kalbėsimės su jos generaliniu direktoriumi Modestu Sudnium ir noriu pirmiausia padėkoti už šią konferenciją, kurią ir suorganizavo Eleving Group. Ir iki pradėjimo norėčiau paminėti truputį techninių detalių apie tai, kaip vyks pati konferencija. Dalis jos vyks anglų kalba, turime keletą pranešėjų ir norėčiau, kad užduotumėte kuo daugiau klausimų. Juos galite užduoti ten, kur matote dešinėje pusėje chat funkciją, tai prašau drąsiai užduokite juos raštu, aš juos įgarsinsiu po kiekvieno pranešimo, todėl galite bet kurią pranešimo akimirką parašyti savo klausimą ir mes tikrai pasistengsime į jį atsakyti. Na, o patį renginį pradėkime, kaip ir minėjau, nuo Modestos Sudniaus, Eleving Group generalinio direktoriaus, kuris ir pristatys šios kompanijos žengimo į biržą prospektą. Sveiki, dėkui už pristatymą ir dėkui visiems prisijungusiam. Tai kaip jau ir minėjo, dabar yra gan svarbus momentas Eleving Grupės istorijoje. Mes pirmadienį pradėjom savo viešą akcijų platinimą ir šiandien aš jums papasakosiu tiek apie pačią grupę, apie mūsų verslo modelį, rezultatus ir žinoma pateiksiu daugiau detalių apie patį viešą platinimą. Tai ir pradėkime. Taip, tai jeigu labai paprastai, Eleving Group yra finansinių technologijų kompanija, kuri orientuojasi į du pagrindinius produktus – naudotų transporto priemonių finansavimą ir vartojamąsias paskolas. Ir mūsų matyt toks yra išskirtumas, kad mes orientuojamės labai smarkiai besivystančias šalis ir taip pat, kad mes automatizavę, taip pat visas rizikos vertinimas yra automatizuotas, dalis skolų išieškojimo, tai tikrai stengiam pasikinkyti technologijas kiek tai galima. O pats verslo modelis prasidėjo Baltijos šalyse prieš 12 metų ir šiai dienai Baltijos šalis jos jau nevaidina labai reikšmingos reikšmės, kas liečia patį verslą, nes daugiau negu 80% visų pajamų gaunam ne iš Baltijos šalių, bet Baltijos šalis yra labai svarbios valdant visą verslą, nes čia yra mūsų back office'as, čia mes turim maždaug 250 darbuotojų, kurių pagrindinės dvi funkcijos yra. Viena tai yra IT sistemų kūrimas, nes visos IT sistemos, kurias mes esam sukūrę, yra viduj sukurtos. O kita funkcija yra prižiūrėti visas besivystančias šalis, tai mes turim labai daug žmonių, kurie net ir nuolatos gyvena užsienyje ir taip pat stengiasi padaryti, kad procesai besivystančiose šalyse būtų labai panašus, ką mes turim Baltijos šalyse. Ir mums tai labai sėkmingai sekasi, tai padėjo mums išaugti nuo Baltijos šalių iki 16 rinkų per 3 kontinentus. Ir mes ne tik augam, bet mes ir pasiūlom rinkose geriausią klientų aptarnavimą, greičiausią atsakymą savo klientam ir mokam labai tiksliai vertinti klientų riziką. Tai šiek tiek truputį daugiau dar noriu papasakoti apie mūsų produktus, nes skirtinga produkto linija pas mus eina po skirtingų prekės ženklų. Tai didžiausias prekės ženklas šią dieną yra Mogo, kas yra naudotų automobilių finansavimas ir čia dažniausiai mes finansuojam tą dažniausią automobilį sutinkamą gatvėje, kas yra mūsų rinkose vidutiniškai 10 metų senumo automobilis. Taip pat Baltijos šalyse jau esam pasileidę labiau premium automobilių finansavimą, ką Latvijoje darom su vietinio banko kooperacija. Tai aišku, tai yra didesnės sumos, ilgesni laikotarpiai.
Taip pat turim ir tokį lankstesnį produktą rent to buy, renti, kur žmonės gali dažniau keisti automobilius. Labai įdomų produktą turim Afrikos šalyse, tai vadinasi Mogo Bodo Loans. Ir čia mes finansuojam žmonės, kurie naudoja transporto priemonę pajamom generuoti. Tai dažniausiai yra taksi vairuotojai, kargo vairuotojai ar kažkokių maisto pristatymo paslaugų vairuotojai. Ir mes jiem finansuojam ne tik jų transporto priemonę, bet mes jiem suteikiam visą įrangą, atliktas paslaugas, mes prijungiam prie taksi tinklo, tai jie iš karto ne tik gauna transporto priemonę, bet ir gauna darbą dirbdami su mumis. Jeigu kalbant apie vartojamas paskolas, kas yra maždaug 1/3 nuo viso mūsų paskolų portfelio, tai čia vėlgi yra keli produktai. Vienas yra tokia tipinė paslauga nuo 1-2 metų ilgumo paskola, kuri naudojama visokiom, sakykime, mobiliam telefonui įsigyti ir panašiai. O Afrikos regione šiek tiek turim kitokią specifinę paslaugą, kas vadinasi payroll loan, tai arba deduction at source. Kitaip tariant, mes finansuojam dažniausiai valstybės tarnautojus, bet mėnesinį įmoką atlieka darbdavys. Tai yra irgi gana saugus produktas. Ir galų gale turim net ir mažą investiciją į car sharing business, kur darom Rygoje su Tesla automobiliais. Tai tokia maždaug yra visa mūsų paslaugų ekosistema. Šiek tiek skaičių. Tai praeitais metais mūsų pajamos buvo 189 milijonų eurų, pelnas, grinasis pelnas buvo 24,5 milijonų eurų. Šiuos metus jau pradėjom daug stipriau, per pirmus 6 mėnesius uždirbom daugiau negu 15 milijonų grynojo pelno. Ir aišku, viso to variklis yra mūsų paskolų portfelis, tai šiai dienai metų vidury turim 342 milijonus eurų. Ir mes turim ne tik stabilius rezultatus, bet mes taip pat esam labai sparčiai augantis biznis. Tai jeigu žiūrėsim paskutinius 7 metus, tai vidutiniškai 26% per metus paaugdavom. Tai iš principo padvigubinom biznį kas 3 metus. Ir manom, kad galim daryti tai toliau. Tai dėl to ir iš esmės ir darom IPO. Ir esame iš viso per savo istoriją prafinansavę daugiau negu 1 300 000 gyventojų. Ir taip pat dar verta paminėti, kad esam reitinguota kompanija. Paskutinius 5-6 metus mus reitinguoja Fitch reitingo agentūra ir šiuo metu turim B reitingą su stabilia perspektyva. Taip, tai šitą skaidrę aš ypač didžiuojas, nes čia parodo visą mūsų istoriją vizualiai, kaip nuo vienos rinkos 2012 metais mes išaugom iki 16 rinkų praeitų metų pabaigoje. Ir pagrindinė mes augome atidarinėdami naujas rinkas patys, bet taip pat esam atlikę ir kelis įsigijimus mažų vartojimo paskolų grupių, kurias po to pakeisdom vadovybę, įdiegdom savo sistemas, duodom kapitalo ir jau šiai dienai tikrai matom, kad tai buvo geri įsigijimai, kurie jau yra prigiję, kurie jau yra pelną nešantis įsigijimai. Ir matom, kad ateityje mes vėlgi turim galimybę išlaikyti tą augimo tempą. Visų pirma, turim 16 rinkų, tai matom didelę perspektyvą augti jose, bet taip pat norime ir paleisti naujus produktus, bei po IPO mūsų tikslas atidarinėti per metus 1 arba 2 rinkas. Šitoje skaidrėje matot visą mūsų portfelio pasiskirstimą per visas šalis. Tai 55% viso portfelio yra Europoje, 32% Afrikoje ir likusi dalis yra Kaukazo šalyse ir Uzbekistane. Tai jeigu jau spėjot pamatyti šalių pavadinimus, tai tikrai yra daug besivystančių šalių, galbūt daugeliu iš jūsų netgi ir egzotiškų šalių. Ir mes puikiai tai suprantam, mes žinom, kaip dirbti tose šalyse, bet tuo pačiu mes stengiamės išlaikyti ir labai sveiką balansą, kiek yra portfelio kiekvienoje šalyje, nes natūralu, kad tam tikrose besivystančiose šalyse gali būti kažkokios ekonominės turbulencijos, bet jeigu tai pasižiūrėsit į pasiskirstimą, tai tipiškai mes vienoje šalyje turim nuo 5 iki 10% viso portfelio. Ir net jeigu vienoje ar keliose šalyse yra kažkokia didesnė turbulencija, vis tiek kaip konsoliduoti mūsų rezultatai yra labai stiprus. Ir matyt, galiu paminėti tokius nelemtus įvykius, kurie įvyko prieš porą metų, kai mes turėjom verslą ir Ukrainoje, ir Baltarusijoje, tai Ukrainoje mums teko nurašyti dalį portfelio ir mes šiuo metu kaip ir esame išėję, taip pat teko skubiai parduoti baltarusišką verslą.
bet nepaisant to vis tiek mes turėjom labai stiprius rezultatus ir labai gerus metus. Tai panašią strategiją mes planuojam išlaikyti ir ateityje. Šiek tiek apie technologiją, nes, kaip jau minėjau, tai yra labai svarbus elementas mūsų viso verslo. Tai kad suprasti, pradėkim nuo skaičių, žiūrint 12 mėnesių atgal, per paskutinius 12 mėnesių mes gavom daugiau negu 1 400 000 paraiškų ir tai jau yra tokios paraiškos, kurias galima vertinti, kur klientas davė sutikimą. Ir jeigu pasižiūrėsit į konversijos skaičius, tai jie iš tikrųjų yra gana konservatyvūs, mano galva. Tai yra 9,7% transporto priemonių produktuose ir 33% vartojimo paskolų produktuose. Tai visų pirma, kodėl toks skirtumas? Tai aišku, transporto priemonės yra didesnės sumos, yra didesni barjerai, nes reikia turėti ir pradinį įnašą ir aišku, mes vertinam ir automobilį. O vartojimo su paskolos dar ką verta paminėti, kad mes jau turim gana stiprią klientų bazę ir kadangi tai yra trumpesnio laikotarpio paskolos, tai yra tikrai daug grįžtančių klientų ir aišku, grįžtantis klientas, kaip matyti visi suprantat, yra pats pelningiausias ir mažiausiai rizikingas. Bet kalbant apie mūsų klientų vertinimo sistemą, tai mums yra labai svarbu turėti kuo daugiau duomenų. Tai mes turim prisijungimus kiekvienose šalyse prie esminių duomenų bazių, kaip kredito biuro, pajamas patvirtinančių bazių. Taip pat vertinam ir automobilius. Iš rinkodo mes gaunam visą informaciją apie automobilį ir taip pat skenuojam, kokie yra skelbimai tuo metu didžiausiuose portaluose. Tai esam susikūrę tokius gan inovatyvius įrankius tam daryti ir taip pat nemažai naudojam alternatyvias duomenų bazės, ypač besivystančiose šalyse. Tai pavyzdžiui, Afrikoje žmonės nuo grynų pinigų iškart peršoko prie mobilių piniginių. Ir kai mes gaunam prisijungimą prie tos mobilios piniginės, tai mes iš esmės matom asmeninę kliento pelno nuostolio ataskaitą, kas yra labai naudinga informacija ir taip mes galim labai lengvai vertinti tą klientą. Tai va, visą šią informaciją mes patalpinam į savo vertinimo modulius, kurį mes naudojam Microsoft Azure sistemas. Tai modeliai yra mūsų sukurti, bet kadangi mes naudojam gana inovatyvias sistemas, tai mes tikrai galim naudotis ir tokiais elementais kaip machine learning, kas yra AI paremta. Kitaip tariant, tai mums leidžia tuos modulius greičiau atnaujinti, greičiau įdiegti į sistemą. Ir to rezultatas yra, kad daugelį klientų mes vertinam tik per kelias minutės, tai labai greitai pateikiam atsakymą ir vertinime nedalyvauja žmonės, tai nėra jokių kreditų komitetų, viską daro sistema. Aišku, klientų aptarnavimo skyrius kartais padeda surinkti papildomą informaciją, bet visi sprendimai yra priėmami automatiškai, kas yra tikrai didelis privalumas vertinant su mūsų konkurentais. Ir kalbant apie konkurentus ir aplamai, kaip mes parduodam, tai mes esam tiek online, tiek šiek tiek offline žaidėjas. Tai pagrindiniai kanalai vis tiek yra pardavimo online, nes kiekvienoje šalyje mes galim procesą užbaigti visiškai internete. Tai mes turim nemažai produktų portalų, taip pat neturim savo automobilių pardavimo portalus, kur geriausi mūsų partneriai gali talpinti automobilius, mes patys klientų gražintus automobilius ten talpinam. Tai taip padeda pritraukti labai tikslinę auditoriją. Bet taip pat reikia nepamiršti, kad mums svarbu ir tas gyvi skyriai, tai mes turim per savo šalis 274 skyrius, pavyzdžiui, Lietuvoje ar ten kokioje Estijoje, tai mes turim berods vieną ar kelis skyrius tik tais, tai tam tiesiog nėra poreikio, bet šalyse kaip Albanija, ta pati Kenija, tikrai dar yra ta kultūra, kai žmonės nori gyvai susitikti, gyvai pabendrauti, tai tie skyriai tikrai labai padeda, bet čia vėlgi norėčiau paminėti, kad tai nėra tipinis, nežinau, lyginant su banko skyriu, toks didelis skyris, kartais tai tiesiog gali būti stalas prekybos centre, tai nesukelia labai didelių kaštų. Ir kitas labai svarbus mūsų partneris, tai yra naudotų automobilių pardavėjai. Mes dirbam su daugiau negu 1300, tiksliau dirbam su labai daug, bet 1300 tų dilerių per paskutinius 12 mėnesių yra atvedę mums bent vieną klientą, kuris išdavė paskolą, kai kurie atvedė šimtus klientų. Ir tai yra labai tokia glaudi partnerystė, nes jie naudoja mūsų sukurtas IT sistemas, jie gali labai paprastai pateikti mums informaciją apie klientą ir mes vėlgi grąžinam
jiem atsakymą per kelias minutės, tai klientas net nepalieka tos pardavimo vietos, kas aišku yra naudinga tiek pačiam pardavėjui, tiek yra naudinga ir mum. Tai toks tikrai gana diversifikuotas pardavimų kanalas. Šiek tiek apie mūsų komandą, tai jinai yra labai tarptautinė. Šią dieną mes jau turim beveik 3000 darbuotojų per visas šalis. Ir aišku, didžioji darbuotojų dalis dirba tam aptarnavimo sferoje, bet taip pat turim labai stiprią vadovų komandą įvairiuose lygiuose. Turim tiek ir daug Lietuvos vadovų vidurinio lygio. Bet jeigu kalbėt apie tą valdybą mūsų, tai joje esu aš, mūsų finansų vadovas ir taip pat yra 2 Liuksemburgo direktoriai, nes mūsų motininė kompanija yra Liuksemburge, tas mums tikrai labai padėjo pritraukti daug kapitalo iš tarptautinio rinko žaidėjų. Ir taip pat mes turim ir akcijas leis Liuksemburgo kompanija. Bet taip pat mes jau šiais metais esam sukūrę ir įdiegę stebėtojų tarybą. Tai jinai yra didžiąją dalim nepriklausoma, yra vienas priklausomas narys, tai yra Marcis Grinis, kuris yra tas chairman of a board, ir taip pat turim 2 nepriklausomus narius, tai vienas yra iš tarptautinio investicinio fondo buvęs vienas iš projektų vadovų, kuris labai daug dirbo su Afrikos regionu, tai Darikas, ir taip pat turim vieną iš žymiausių ar galbūt aktyviausių Estijos investuotojų Levą. Ir šiai dienai valdyba ir stebėtojų taryba ir atlieka visus pagrindinius įmonės vystymo veiksmus. Ir šiaip pažiūrėjęs, tai per visą šalis jau paskaičiavom, kad turim daugiau negu 20 tautybių žmonių. Tai tikrai labai tarptautinė komanda. Pakalbėkim šiek tiek apie finansus. Tai jeigu pradėsim nuo pajamų, kaip matot iš grafiko, jos nuolat augo kiekvienais metais. Galbūt šiek tiek norėčiau daugiau dėmesio atkreipti apie šituos metus, kai mūsų pajamos pirmais 6 mėnesiais, lyginant su praeitų metų 6 mėnesiais, paaugo tikrai stipriai 20% iki 102 milijonų eurų. EBITDA paaugo dar daugiau, iki 43,6 milijonų eurų. Ir taip pat paaugo ir pelningumas. Kaip jau minėjau, uždirbome per pirmus 6 mėnesius 15,4 milijonų eurų. Tai kas yra labai smagu, kad pelningumo rodikliai auga sparčiau negu pajamų rodikliai. Tai ką tai rodo, kad mes jau galim išnaudoti savo infrastruktūrą efektyviau ir mums kiekvienas naujas investuotas euras atneša didesnę grąžą, nes mums nebereikia tiek daug investuoti į žmonės, į IT sistemas, nes tai jau yra tikrai geram lygmenį. Apačioje matot tam tikrus rodiklius, kuriuos seka mūsų ypač skolos investuotojai, nes mes turim tam tikrus rodiklius, kuriuos mes turim atitikti. Tai čia tiesiog norėčiau pasakyti, kad kaip matot iš grafiko, mes juos daugiau praktiškai dvigubai viršijam, tai tikrai esam stabilioje situacijoje ir verta atkreipti dėmesį į kapitalizacijos rodiklį, kuris yra jau keletą metų ties 26% maždaug. Tai tikrai yra gana stabilus tokiam rinko žaidėjui rodiklis ir kompanija yra geroj finansiniai situacijai. Taip, tai šiek tiek apie mūsų dabartinius investuotojus. Mes esam pritraukę šiai dienai beveik 400 milijonų per visą savo istoriją investicijų bondų pavidalu. Šiai dienai turim daugiau negu 200 milijonų listinguojamų, tai tiek Frankfurte, tiek Baltijos šalyse. Ir esam paskaičiavę, kad jau esam išmokėję bondų investuotojams, tiek veikiam su Mintos platforma daugiau negu 140 milijonų eurų vien palūkanomis. Ir mūsų turim tiek plačią investuotojų bazę, kas liečia retailą, tai daugiau negu 20 000 aktyvių investuotojų, bet turim tikrai stiprių skolos institucinių investuotojų iš vakarų Europos, tai tiek Vokietijos, Šveicarijos, Prancūzijos ir net Amerikos. Ir kompanija pirmus savo 10 metų augo pagrindai iš pelningumo ir jis buvo visas reinvestuojamas, bet paskutinius 2 metus mes jau pradėjome mokėti ir dividendams ir išmokėjom 15 milijonų eurų. Tai ir indikuoja šiek tiek mūsų dividendų politiką po IPO, nes mūsų tikslas mokėti apie 50% nuo metinio pelningumo ir tą daryti 2 kartus per metus. Ir mes labai panašų rezultatą jau ir esam pasiekę paskutiniais 2 metais.
Šiek tiek apie ESG, mes turime ESG politiką jau nemažai metų ir tai net yra reikalavimas Liuksemburgo kompanijom, kurios platina vertybinius popierius. Gal kelis niuansus tik paminėsiu. Tai kas liečia tą environment aspektą, tai aišku, mes suprantam, kad mes finansuojam naudotas transporto priemonės, jos dažniausiai nėra labiausiai netaršios, bet mes esam kiekvienoje šalyje sukūrę tam tikrą produktą, žalesnį produktą ir skatinam savo klientus rinkti žalesnės transporto priemonės. Tai toks geras pavyzdys, kad pavyzdžiui Gruzijoje pusė visų transporto priemonių, kurias mes finansuojam, jau yra Toyota Prius automobiliai. Ir kitas įdomus produktas, tai elektrinių motociklų finansavimas Afrikos regione. Jau ten dabar jaučiasi didelė elektrifikacija ir iš tiesų elektrinis motociklas kainuoja labai panašiai kaip benzininis. Ir mes planuojam net 40 000 tų motociklų prafinansuoti per ateinančius 5 metus. Važiuojant toliau, tai šiek tiek finansinių rodiklių, kas liečia į ateitį, ir tai yra viešai prieinama informacija, tai mes planuojam savo portfelį iki 2026 metų paauginti iki šiek tiek daugiau negu 500 milijardo. Tai dideli skaičiai, bet tai iš tiesų yra 20% metinis augimas žiūrint. Ir panašiai planuojam, kad augs pajamos iki 315 milijonų eurų, o pelningumas iki valiutų konversijos turėtų augti net daugiau. Vėlgi dėl to, kad mes investuojam į pagrindę į savo esamas rinkas ir tos investicijos ateina su didesnė grąža, nes mums jau reikia mažiau darbuotojų, mažiau technologinių investicinių ir panašiai. Tai tikrai planuojamas nemažas ir toks, sakyčiau, gana stabilus augimas ateityje. Ir čia vėlgi pasikartosiu, kad tai ateis iš 3 pagrindinių sferų. Tai organinis augimas planuojamas apie 10-15%, tuomet paleidinėti naujus produktus esamosiose rinkose ir paleisti naujus produktus, kurie galbūt net neš tokios didelios grąžos artimiausių laikotarpių, bet tai yra daugiau investicija į ateitį, nes pirmais 2 metais vis tiek mes testuojamės rinką ir dažniausiai tas portfelis sparčiai pradeda augti jau nuo 3 metų. Tai kažkiek sumarizuojant šią prezentaciją, tai kodėlgi verta būtų investuoti į Eleving grupės akcijas arba bent jau atkreipdėmėsi jas. Ir čia noriu taip pasižiūrėti tą value ir growth augimo ir vertės tokius elementus. Tai mes jau šiai dienai tikrai turim nemažai elementų, kurie galėtų mus pavadinti value kompanija, vertės kompanija. Tiek jau 8 metus iš eilės veikiam pelningai, veikiam kaip kompanija 12 metų, turim stabilę valdybą, jau galim pasiūlyti ir stabilę dividendų grąžą investuotojams. Bet taip pat mes kompaniją visada statėm augimui, tai pradedant nuo finansavimosi šaltinių, mes nepriklausom nuo vieno šaltinio, mes leidžiam tiek bondus, tiek dirbam su vietiniais bankais šalyse, tiek jau minėta Mintos platforma, tai tikrai turim gan diversifikuotą finansavimo struktūrą. Taip pat turim sistemas, į kurias jau esame investavę daugiau negu 20 milijonų eurų nuo pat pradžios ir stipriai IT komanda, tai ji yra pasiruošus paleisti naujas rinkas, įdiegti naujus produktus. Ir taip pat mes pačią kompaniją statėm, kad jinai visada būtų tarptautinė, ne tik Baltijos šalių. Ir manau, verta atkreipti galbūt į šitą akciją dėmesį vien dėl to, kad jeigu žiūrėsim, tai pagrinde listinguojamos kompanijos Baltijos šalyse, jos ir daro verslą Baltijos šalyse tik tais. Mūsų atveju mes turim prieigą prie daug labiau besivystančių šalių, kur matom, kad ateityje verslas augs daug daugiau. Tai kaip ir galima investuoti į Baltijos šalių kompaniją su Baltijos šalių mentalitetu ir tam tikrų, sakykime, kokybės standartais, bet verslu, kuris išeina daug plačiau. Ir šiek tiek tada detalių apie patį IPO. Tai jeigu kalbant apie akcijos kainą, tai šiai dienai vis dar yra nustatyti rėžiai, tai nuo 1,60 € iki 1,85 €, kas indikuoja kompanijos įvertį iki IPO nuo 160 milijonų iki 185 milijonų. Ir tikslas per IPO yra pritraukti iki 40 milijonų eurų.
tas esminis tikslas yra pritraukti pirmus 30 milijonų, kas būtų tik tais reinvestuojama į kompaniją, tai būtų naujas kapitalas ir tam būtų išleidžiamos naujos akcijos. Priklausomai nuo, sakykime, paklausos yra galimybė dar padidinti akcijos likvidumą ir papildomai esami akcininkai galėtų parduoti iki 10 milijonų proporcingai. Tai kaip jau minėjau, pagrinde viskas būtų sukoncentruota į augimą, bet trumpuoju laikotarpiu, kadangi mes esam finansinė institucija, mes galim lengvai, kadangi nesėdėt ant tų pinigų, lengvai juos įdarbinti ir atpirkti tam tikras savo brangiausias paskolas ir po to, kai mes augsim, vėl skolintis iš tų pačių šaltinių. Ir dar šiek tiek keli techniniai niuansai. Tai visiems pagrindiniam akcininkam, kas yra praktiškai 90%, bus ne rinkos standartas, bet griežtesnis 24 mėnesių tas lock-upas, kadangi jie negalės pardavinėti akcijų, tai tikimės, kad tai dar papildomai padidins akcijos likvidumą ir net ir smulkiesiam akcininkam, kas yra šiek tiek daugiau negu 10%, priklausomai nuo likvidumo poreikio, jiem vėlgi gali galioti iki 24 mėnesių tas lock-up laikotarpis. Ir dar išskirtinumas, kad akcija bus vienu metu listinguojama tiek Baltijos šalyse, tiek Frankfurte. Ir kodėl dar papildomai Frankfurtas, nes mes turim nemažai institucinių investuotojų ir potencialių investuotojų, kurie dalyvaus ir IPO. Tai jiem yra daug patogiau investuoti per Frankfurto biržą ir ką mes matom iš savo bondų, kurie irgi yra abiejose biržose listinguojami, kad tai mums net šiek tiek prideda likvidumo, nes yra gan aktyvus prekiavimas abiejose biržose. Tai va, ir pabaigai, kaip jau minėjom, IPO prasidėjo pirmadienį ir tęsiasi iki spalio 8 dienos. Ir jeigu kalbant, kaipgi investuoti, tai tikrai jau esam pasitikrinę, kad galima labai paprastai per savo investicinę sąskaitą pagrindiniuose bankuose arba visada galima paskambinti savo brokeriui. Taip, tai matyt, dar čia pabaigai noriu pasakyti, kad jeigu detalesnį informaciją galite gauti ir mūsų internetiniam puslapyje, tai yra specialiai IPO sukurtas internetinis puslapis ipo.eleving.com. Tai tiek iš manęs. Ačiū. Ačiū Modestai, didžiausias šių metų Baltijos šalių IPO. Minėjote prezentacijoje, kad turite 20 000 smulkių investuotojų, aišku, jie investavo į šiek tiek kitą turto klasę, bet man visada smalsu yra tas mūsų Baltijos šalių biržų aktyvumas ir kokie yra jūsų lūkesčiai, kiek smulkių investuotojų tikitės pritraukti į šį IPO? Taip, tai skaičiais, tai aišku, būtų tūkstančiai, arba tikrai daugiau negu 1000 ir matom kol kas visai nemažą aktyvumą. Vėlgi, kaip sako, kad retailo investuotojų to paprasto yra sunkiau prognozuoti tas dinamikas. Tai dėl to mums yra labai svarbu ir instituciniai investuotojai, ir tie šeimos ofisai. Ir mes tą pasirengimą, sakykime, iš tos net ir pardaviminės pusės jau pradėjom daugiau negu prieš 6 mėnesius, tai jau gan ilgą laikotarpį šnekam su įvairiais tiek Baltijos šalių, sakykime, didesniais investuotojais, tiek iš vakarų Europos. Tai manau, kad tikimės, kad tai būtų toks sveikas miksas, galbūt 50-50, jeigu kalbėtume apie kiek būtų tų didesnių institucinių investuotojų ir kiek būtų retailo. Taip, tas oficialus startas, kuris įvyko šią savaitę, iš jūsų pusės turbūt yra pusiaukelė arba netgi truputėlį toliau. Ačiū Jums, dabar norėčiau persikelti į anglų kalbą, because our next presenter is Kaarel Ots, the head of Nasdaq Baltics Exchange, who will give us an overview of the Baltic markets, what's cooking here, and what are the recent developments, and what is the impact of IPO in the Baltic region and globally, and how IPOs affect it. So, Kaarel, please join our virtual stage. Yes, labas dienas. As you said, my Lithuanian is very, very limited. I have a few more highlights, but yeah, thanks for letting me use English. I will walk you through a few things, and I will kick off with
some problem with moving the slide. Okay. Yeah, I will kick off with a elevator pitch that I created a long time ago. And it's very short. Basically, for companies, it's possible to raise capital from numerous places, but only the exchange offers you liquidity, the transparency, visibility, and trust. And plus, of course, if you list on Nasdaq, you will get the Nasdaq brand as your ambassador. And the third part, which is maybe overlooked sometimes, is it has to do something with patriotism, I think. So every new IPO that we welcome actually has a very positive impact on the regions, and I'm talking about Baltic region capital markets. And I'll walk you through these aspects in the coming slides. Just a very brief glimpse into history. I truly believe that when Nasdaq was founded in 1971, so over 50 years ago, so it's a relatively fresh company compared to many other exchanges. I think they really revolutionized the way exchange work and made it more accessible, both to companies and to investors. So the hurdle was brought a little bit lower. And of course, it's today not only the home for the Magnificent Seven that I show here, but it's really the leading exchange globally. And for companies that are entering the Nasdaq family, I would say one journey ends with the IPO, but the other one, maybe even a more important one starts. And then the investors, in our case, mostly retail investors, can actually access these companies and invest. And there isn't a more transparent trading place than the exchange. At least this is how I see it. Now, it doesn't come as a big surprise that since the war, it has been pretty quiet in the equity IPO front. However, we were very satisfied to welcome Infortar last year, and I'm not sure whether you have some investors in the audience who subscribed, but if you didn't, then you have lost. Modestas subscribed, so you know that you are up more than 50%. So my point is that there is no such thing as a bad time to go through with an IPO. It just requires courage, thinking things through. So we saw a lot of action in the First North front. Not many, let's say a few have failed. Some are live and kicking, and I think this is how we should look at it. It's a more alternative market, and some of these companies just paid the price of becoming a victim of this unprecedented money printing, and when the interest rates went to ceiling very quickly, they just started struggling. But we are not giving up on also developing First North market. And what is influencing maybe our market most of all is retail investors. We have seen tremendous growth in the number of retail, and here I'm just showing you how many retail investors participated in the major IPOs since 2016. And by the way, fun fact, LHV, you can see there, it was I think 5,500 investors in 2016 when their IPO. This was considered great by that time. Today, I think they have something like 30 to 40,000 investors. So also the current investors have really tremendously grown this amount of retail investors abroad, and this has improved the way the investor relations has also developed. So for me, it's a great thing. Of course, Enefit Green
was like a bomb with this 60 plus thousand investors. And by the way, today they have even more. So this trend makes me happy. And although the equity front has been more quiet than the bond market has been pretty active. And again, when you see interest rates going up, then investors have also discovered, maybe or rediscovered, that you can invest in bonds. So this has been pretty active also last year. This also always gives me a big satisfaction to show us, the Baltic Index, compared to Standard & Poor's 500 and Europe 600. So we're actually beating them. And we chose 2009 deliberately. It was after the crisis. So of course, Nasdaq 100 is leading the bunch, but it just goes to show that there are good earning opportunities also on the Baltic market. The downside is that we don't have a fund that is cracking our indexes. And this is the reason. It is the size. So this is one thing where size matters. And I really do believe, and I hope that in the coming years, when our companies grow both organically and with some new maturing unicorns entering the market, we can also establish a fund where the retail investors can actually participate and take advantage of our success stories that are listed on our exchanges. And now to this patriotic part about capital markets. This is where we stand. This picture, this survey is done every 2 years by New Financial, and this is where we are. The blue column is rebased to European Union average, and we are behind. And what is considered like a good health or healthy capital markets is when you have a market capitalization of all stocks at around 50% of GDP. So now, of course, making a joke, we can achieve this when the GDP goes down, but I'm sure nobody wants that. So what we need to do is grow the market cap. It's pretty simple. And the reason why we are in this place where we are, you can see these countries on the right-hand side, they have something in common. They mostly come from the Eastern European side. They mostly have had only 30 plus years to develop the market economy, including the market infrastructure, capital pools, how to access the market, etc., etc., etc. This is why what we have been doing and all other stakeholders in capital markets. And it's basically a never-ending story. And I think our goal should be to catch at least the EU average. What more, most of our companies are SMEs. We are lacking these large blue chips, and also we are part of this index called the Frontier Index, and I will quickly talk about this as well. And why do we need functioning capital markets? Some of you might remember, some not. There was a major financial crisis in 2008. It started from banking, and 3 countries who took the biggest hit during this crisis were our Baltic countries. And it took a few years for the European Commission to figure out that it's really it doesn't benefit anybody to keep all the eggs in one basket. So you should differentiate. And then actually this at least a hope, a trend to develop the capital markets in Europe started. And Mario Draghi famously said that capital markets can be useful as a spare tire in the economy.
Now, have we developed, taking Europe into consideration since 2008 or even 2016 when Draghi made the statement? I'd like to say yes, there are some developments, but really still we are financing 75% of all corporate lending through banks in Europe. And the Baltics are still, especially Estonia, by the way, is the most bank lending based region in Europe. Now, when you compare it to the US, it's completely opposite. In the US, it's 26%. So when you see these obstacles that Europe is facing, I think it's clear that capital markets is something that everybody should be focusing on, and who can make an influence, they really should, because it's it's like a bloodstream of economy. When you rely only on one, you have these arteries and veins, then your body doesn't function. You need both, and the more balanced this picture is, the better. And therefore, I'm saying that every company who enters the market plays a big role in this. And now about this frontier market index. For me, it was a great success after 5 years of pushing that we are now, Estonia, Latvia, Lithuania, one single market according to the MSCI. And why it matters? 85% of all investment funds track MSCI indexes. Before this, we were separate indices, but Latvia was invisible just because of the size of the market. Now we are one index. But what's more important, we are now closer to transitioning to the next stage, which is emerging market. And what do I mean of being closer? If we would have been, like it was before, Estonia, Latvia, Lithuania, all different countries in the frontier market index, then each country would have had to have 3 companies with this criteria that you see here, 2 billion market cap, etc. Now we need 3 per region. So I think now this carrot that has been dangling pretty far just came closer thanks to this development. And then why it matters is that the passive investment inflows, comparing frontier and emerging, the difference is huge. And our listed company would benefit from us transitioning to the emerging market. I really don't believe frontier is something where we should belong. It's just a size issue. And now, this is something that I've been showing in conferences where I've been speaking for years and years and years. I think it's a great quote by Ray Dalio, founder of the biggest hedge fund in the world. And he said in 2019 that the world has gone mad with easy money and the system is broken. And they are selling dreams, referring to companies. They're selling dreams. They're not selling earnings, and they're not even selling a path to earnings. And I remind you that this was before the unprecedented money printing actually started, when trillions were just printed out of thin air. And I think we have seen a shift now in recent years, especially from 2022, when the central banks really increased the interest rates, the fastest actually in history. And this changed the way companies have maybe got used to raising money, and also what investors are looking for. And I think what Ray Dalio was referring here 5 years ago, the earnings, that was almost not important, or it seemed that it is not important over several years. They are now again back in play. You might think that that this is how it should be, but I'm also giving occasionally some lectures in universities, and I can tell you that there is a generation of people who have got used to the fact
that money is free, meaning that interest rates are zero. And the fact that it's actually now 4 or whatever it is, 3 point, this actually came as a big surprise. And I think we have a lot to learn from what we saw since the financial crisis, and how actually we try to mitigate these risks coming from it. And my position doesn't allow me to have any position of where investors should park their money. What we are trying to do is provide the most transparent marketplace to do this. What we have learned is that not every company wants to become a unicorn, but let's say there is a path that is going towards this goal. And I've listed here a few key aspects. It's by no means not a final list, but I think many of them really matter. And I don't mean that it's only about unicorns. I think it's when we are looking at successful listed companies, they have this in common. Mostly. First of all, they have an ambitious, but at the same time realistic plan. They have a trustworthy management, the market position is favorable, the industry attractive, and more increasingly so, investor relations is also appreciated by retail investors, and of course the market momentum. So this is what I've prepared for you today. Ačiū. And if you have any questions, then I'm all ears. Thank you, Kaarel. Just like Modestas, I'm also working with debt asset class, and we see a lot of investors there with very small amounts. And we're always talking, okay, how can we bring more retail investors to Nasdaq Baltic stock exchange? What do you think? What are the key aspects how we can make new IPOs more exciting for increased number of retail investors? I think it depends country by country. In Estonia, we have over 100,000 retail investors now. I think many entered the market during a booming time when basically everything went up. Whatever you touched, everything went up. So I think what we have been focusing on basically for forever is financial literacy. So we need to have this big bunch of people who want to be active, also educated. And I think we have done a good job there. The markets go up and down. Everybody knows this. And for some reason, the financial markets are a funny animal that when there's this euphoric stage, then the risks are the highest, right, in terms of price. But then usually the people flock the market. And then when this people are depressed and there is this panicky phase, then usually the prices are very attractive. But then people are kept away. I think one thing is financial literacy, but also we have to be conscious that we need time. We have maybe 1.5 generations that have seen market economy. Before that, during Soviet times, people were put in jail for investing, right? So we need to be conscious that in our, my proxy is Finland, and I want to catch Finland. We would need double the amount of retail investors to do that. So I think we have come a long way, but we need to give it time. So we can't force it. And what we have seen is that we have a visible IPO. We have good investor relations, and these really there are clear jumps when retail investors really do come to the market. And what is the worst thing for our business is uncertainty. And I think we have seen this uncertainty for since COVID basically.
COVID was maybe a different kind of aspect because, some sectors were not influenced or affected at all. So investors actually found their place because they were bored at home or whatever. But now since 2022 or maybe even 2021 with the inflation and stuff, this uncertainty aspect is something I think that is keeping many retail investors or makes them think maybe twice before investing their money. And I think the faster we can move from this uncertain phase to a more positive environment, positive momentum, brighter future, then we can also see greater involvement there. Sorry for a long answer. Oh, it's great. Thank you. And it seems that those moods are increasing. And I suppose even this IPO of Eleving Group is a bit of a signal that people are getting more excited about investing in the stock market. Thank you, Kaarel. If you don't mind, we will switch back to Lithuanian and we will be waiting for you in the panel discussion right after one more presentation. Ir dabar norėčiau persikelti į IPO istorinės pamokas ir pasikalbėsime su privačiu investuotoju Mindaugu Navicku, kuris pateiks išsame IPO apžvalgą, pagrindinės tendencijas, istorinės įžvalgas, kurios tikiuosi, kad bus jums naudingos dalyvaujant patiems įvairiuose pirminiuose akcijų platinimuose. Taigi, Mindaugai, kviečiu ant mūsų scenos. Mindaugas, matau, dar ruošiasi. Labą dieną visiems. Labą. Ačiū Dariau už moderavimą. Labai smagu paklausyti kitų pranešimų, šiek tiek minčių pasidėlioja ir būtent apie Eleving IPO, tai nuo situacijos bus galima palyginti su Amerikos IPO rinka. Mano šiandienos pranešimas bus iš tokių 3 dalių, tai yra viena dalis susipažinimas istoriškai, kaip IPO rinka klostėsi per pastarosius netgi 40 metų, kad tai nėra kažkokia naujovė, kad tai nėra išradimas 5 arba 10 metų dabar laikotarpio. Kita dalis susidės iš dabarties, tai yra kaip dabar atrodo IPO rinka ir priklausomai nuo laiko, turimo laiko likusio papasakosiu ir apie savo patirtį, kuri susideda nuo 2015 metų iki 2022 metais vasario mėnesio. Uždaryta buvo paskutinė IPO, per savo praktiką suinvestavęs daugiau negu 200 IPO. Ir apie tai, kas yra diversifikacija. Dabar skaidrė, kurią mes matome, yra istoriniai IPO nuo 80 metų. Ir kad suvokti, suprasti per visą laiką, tai pats populiariausias laikotarpis IPO buvo 1996 metais, kai tuo laikotarpiu buvo IPO išėjusių netgi 677 naujos kompanijos. Jeigu paimti darbo dienas biržoje, kurios per metus sudaro 244-245 dienas, tai yra po 2-3 IPO kiekvieną dieną pasirodydavo. Ir vidutiniškai per visą laikotarpį yra 218 įmonių, kurios pasirodo per metus. Kai mes kalbame, ar IPO rinka suaktyvėjo, ar IPO rinka atsigauna, palyginimui visada yra skaičiai, su kuriais derėtų palyginti. Tai praeitais metais Amerikoje buvo 247 naujos įmonės.
jau iš tų skaičių galima teikti, kad IPO rinka po truputį pradeda kvėpuoti gilesniais įkvėpimais, tai yra kompanijų jau pasirodo daugiau. Jeigu paimsime pačius labiausiai užmygusius metus, tai buvo 2022 metai. 2022 metais biržo pasirodė tik tais 115 įmonių. Ir tai yra dvigubai mažiau negu vidurkis. Šiek tiek pereinant per pačius tokius labai svarbius dalykus, tai yra procentus, ko galim tikėtis apskritai iš IPO. IPO, jeigu taip istoriškai imti ir investuoti į IPO, kurios yra didelės įmonės, šiuo atveju Eleving, skaičiai įspūdingi, bet skaičiai įspūdingi Baltijos šalyse, Europos mastais ir panašiai. Amerikoje per iš tų 1700 IPO per pastarosius 5 metus, kurios išėjo, virš 700 įmonių buvo vienaragiai. Tai yra, kurios buvo vertinamos virš $1 milijardo. Ir jeigu visumoje imti pačias IPO, investavimo kaip strategija, čia yra skaičiai, jeigu būtų investuojama į visas IPO, visi metai yra teigiami. Visi metai yra teigiami ir bendras vidurkis yra 15%. Čia yra iš visų IPO. Kitas toks klausimas dažnai užduodamas, kiek laikyti IPO, ko galiu tikėtis, tarkime, nusipirkus IPO ir jas laikant 3 metus. Grafiką matome prieš akis, tai yra vėlgi priklausomai kaip pasiseks nuo kurio laikotarpio, bet tikimybė, kad labiau pasiseks negu nepasiseks, yra daug didesnė. Tik tais 1900-2000 metai puikiai turėtumėm prisiminti, galbūt kas yra dalyvavęs tais laikotarpiais, tai kai buvo technologijų vadinamas .com burbulas, viskas smuko į apačią, neišimtis buvo ir IPO. Perkant viešai rinkoje pirmą pasirodymo dieną ir laikant 3 metus. Kitas dažnai užduodamas yra klausimas, norinčių investuoti į IPO, tai yra kokia prasmė, koks tikslas investuoti į IPO, jeigu galima tiesiog paimti ir nusipirkti įmonę išėjusią viešai į akcijų rinką. Teoriškai taip, tai galima padaryti, galima nusipirkti akcijas išėjusios, kai jos išeina jau į akcijų rinką, bet pasiimi paveiksliuką ir tiesiog jį palygini mėlynas su raudona spalva. Mėlyna spalva reiškia, jeigu būtų perkamos IPO dar iki pasirodymo biržoje, raudona spalva yra, kai yra įmonės perkamos pasirodymo dieną ir laikomos 3 metus. Ir bent jau Amerikoje, iš Amerikos patirties perspektyvos, tai yra pirkti IPO, kai jos pasirodo jau biržoje, yra minusinis užsiėmimas. Ir jeigu žiūrėti į ilgesnį laikotarpį, IPO, pirkti IPO ir jas laikyti 3 metus, vidutiniškai yra 25% grąža, ir pirkti pirmąją dieną pasirodymo vidutiniškai bus generuojama -7% grąža. Tai su tokiais skaičiais nusipirkus IPO pirmą dieną laikyti labai abejotina, ar ką nors tai sužavėtų. Kitas dalykas yra, kodėl taip yra, todėl kad Amerika labai puikiai moka daryti marketingą ir labai puikiai moka pardavinėti lūkesčius. Kai Modestas pristatinėja apie Eleving Group, labai buvo neįprastas reiškinys, kad įmonė yra auganti, viskas yra tvarkoje, bet labai yra neįprastas reiškinys, kad įmonė dar yra ir pelninga, nes iš visų IPO, mano dalyvautų virš 200 IPO, 192 įmonės, o jeigu dar kitaip, tai yra tik tais vos 10 įmonių, arba tai procentinė išraiška gaunasi 5% įmonių, jos buvo pelningos, kurios uždirbinėja pinigus. Iš esmės, Amerikoje IPO yra pritraukinėjamas, pats pagrindinis arkliukas pritraukinėjimo yra tai, kad tu augi ir augini pajamas. Jeigu neaugi ir neaugini pajamų,
IPO sėkmė yra labai abejotina, bet yra pagrindiniai dalykai, tai augimas ir plėtra. Bet kai yra kalbama apie jau išmokamus dividendus ir pelningumą, tai yra pakankamai retas reiškinys ir aišku, niekas turbūt yra negalėtų pykti ar prieštrauti, kad yra ir uždirbami pinigai ir dar mokamos palūkanos ar kitaip dividendai. Čia tokie palyginimai, kad Amerikoje daugiau yra pardavinėjamas lūkestis, kaip prieš tai buvo pranešime reidaliai cituojamas, kad yra pardavinėjamos svajonės ir panašiai, tai iš esmės tai yra labai stiprus faktorius, būtent pardavinėjimas lūkesčių. Mes turime tokių pavyzdžių kaip Virgin Galactic, kosminis turizmas, buvo pardavinėjami absoliučiai vien tik tais lūkesčiai, kai kompanija buvo išpumpuota iki 10 milijardų, kai prie 10 milijardų kompanijos išpumpavimo įmonė 2021 metais per metus buvo sugeneravus $3,2 milijono. Tai yra kompanija visiškai orinė, apie nieką. Ir pavyzdžiai rodo, kad ir kompanijos, kurios yra absoliučiai orinės, gali savo kapitalizaciją išpūsti iki $10 milijardų. Dabar apie įmonės rizikas, bankroto tikimybės, bankrutavusios kompanijos per pirmosius 3 metus, tai yra kad įmonė išeidinėja jau į viešą rinką, kad jinai tampa vieša, tai dar toli gražu nereiškia, kad yra visiškas garantijos, kad jinai jau yra kažkom tai sėkmingai ir toliau dirbs. Tikimybė nuo naujai įkūriamų startupų yra daug mažesnė bankrutavimo, bet jinai vis tiek egzistuoja. Ir daugiausiai bankrotų, tai čia kur daugiausiai išeina įmonių, ten daugiausiai ir bankruotų. Tai yra 96-97 metai daugiausiai buvo bankruoto, o šiaip pats visas skaičius tai yra plius minus apie 10%. Šiek tiek statistikos, kokių išeina daugiausiai kompanijų, tai daugiausiai buvo per visą laikotarpį technologijų, dabar šį dienai medicina užima ir biotechnologijos užima pirmą vietą. Bet kas aktualu yra, tarkim, mes dabar klausom apie vieną didžiausių IPO, Eleving IPO, ir visuomet tie skaičiai, norisi skaičius irgi pasižiūrėti, ar tai patenka į vidurkį ar nepatenka. Tai pavyzdžiui, įmonės, kurios išeidinėja į IPO, yra vidutiniškai 9 metų. Tai yra Amerikoje įmonė skaitosi jau, kuri plius minus užauga, yra kiekvienos didelės kompanijos besiplečiančios, beaugančios, tikslas vėliau yra išeiti į IPO, tai vidurkis yra 9 metai. Vidurkis yra 9 metai, bet 99 metai buvo 5%. Tai yra 5 metai vidutinis amžius, tai galim sakyti, labai jaunas kompanijos išeidinėja, o šiaip vidurkis labai grubiai yra 10-12 metų, tai mes į šitą vidurkį labai puikiai įsipaišom. Kompanijų ateimas ir jų nupirkimas yra dar kiekvienos kompanijos tokia tikimybė, kad ją gali nupirkti didesnis žaidėjas. Jie gali paimti tiesiog ir nupirkti. Vienas iš tokių galbūt apie žinomesnius pavyzdžius, PayPalas, kai tapo vieša kompanija, jinai tapo vieša kompanija po 3 metų nuo jos įkūrimo. Ir per tuos metus, kai išėjo į biržą, eBay prekybos platformą PayPalą išpirko iš akcijų biržos, tai buvo vienas geriausių visų laikų pirkinys ir 2016 metais ją atskyrė ir paleido kaip nepriklausomą įmonę ir galim sakyti, PayPalą, kai išleido į akcijų rinką, jinai buvo 4 kartus didesnė už savo motininę įmonę. Ir tai čia tiesiog, kad būna tokių dalykų, kad yra tikimybė, kad gali būti ir įmonė išpirkta. Ir toliau einu į savo kitas skaidrės ir čia mes turime grafiką. Grafikas yra, čia vienas yra žinomiausių, yra Renesans, yra toks
investicinis fondas, kurio viena iš sudedamųjų dalių tai yra investavimas į IPO. Ir mes, kai kalbam apie IPO, Amerikoje galima žaisti, ieškoti galimybių investuoti į atskiras IPO, galima tiesiog nusipirkti patį ETF. Jeigu kalbant apie rezultatus, 2020 metai buvo rekordiniai metai, tai jie čia rekordiniai atsispindi ir ant grafiko, rekordiniai buvo ir man, tai buvo visas portfelis, taip jo 95% augimas, žiūrint į grafiką, čia daugiau negu yra dvigubos augimas ir galima tiesiog investuoti į IPO, kodėl mano atveju aš iškodavau atskirų IPO ir investuodavau į atskiras IPO, todėl kad tai yra įdomiau gyventi. Tiesiog, kai tavo veikla yra tik tais užsiėmimas tom, tai yra įdomesnis procesas, tai yra tam tikras jaudulys, tu laukia IPO išeinančios, IPO, kai tą dieną išeidinėja, niekada nėra tikslaus laiko numatyto, tai yra IPO gali išeiti 10 valandą Amerikos laikų, gali išeiti 12 valandą Amerikos laikų, tai yra mūsų laikų jau nuo 5 valandų vakaro laukia, kai tai išeis, tai gali būti 6, 7, 8 valanda ir taip toliau. Tai mes, jeigu dabar žiūrime į grafiką, ką mes matome, tai kai yra kalba, kad IPO 2021 metais visiškai buvo užsnūdusi giliam miegui, mes tą matom puikiai ir iš grafiko. Ir kai dabar kalbama apie atsigavimą, tai visą tą mes matom ir iš grafiko. Klausimas tik tais, jeigu visą tą grafiką braižant ir modeliuojant 2, 3, 5 metus į priekį, norėtųsi, kad jisai braižytųsi į viršų, bet mes to nežinom, ar jisai braižysis į viršų ar ne, bet kad yra panika nuslūgusi, tai yra taip. Dabar iš šito paveiksliuko tai yra užklausos privačių kompanijų, kurios jau ruošiasi išeiti į IPO, bet jos dar yra privačios kompanijos, tik tai skaitosi prie IPO, kurios jau buvo pateikusios užklausas patekimų į IPO ir taip toliau. Tai raudona spalva reiškia atidarytos yra paklausos orderiai ir raudona spalva yra pasiūlos. Tai dar vasarą ant pasiūlos buvo daug daugiau išstatytų orderių negu ant paklausos. Ir kita dabar skaidrė, tai yra buy ir sell ratio, ne? Tai yra toks buy ir sell ratio, paveiksliukas pakankamai yra paprastas, bet jisai labai daug pasako apie tai, kad jeigu yra 0, kažkiek, tai yra mažiau už vienetą, pardavėjų mes turim daugiau negu pirkėjų ir kol kas tas santykinis rodiklis, tai kad yra privačioj įmonėj esantis dalyviai, instituciniai fondai, stambūs žaidėjai, kol kas dar pasitikėjimo, kad jau sugrįžta IPO, kad būtų duodami labai lengva ranka pinigai, kaip tai buvo daroma 2020-2021 metais, jau yra sumažėja. Čia yra, matome grafiką, kuris, tik tais aišku, čia yra grafikai, pakankamai trumpo laikotarpio, 2 metų, mažiau negu 2 metų laikotarpio, bet iš šio grafiko, ką matom, tai yra kairė pusė yra kompanijų, finansuojamų kompanijų, kiek buvo finansuota, ir dešinė pusė, kiek buvo pritraukta milijardų. Ir jeigu skaidrę dar turėčiau 2021-2022 metų, fondai, galim sakyti, buvo visiškai užsukę kranelius, tai yra, kad investuoti į privačias įmonės, daryti naujus investicinius raundus, buvo visiškai apsnūdus rinka, dabar jau po truputį, vis tiek mes jau matom, kad yra jau aktyvumas, yra susidomėjimas, investavimas į privačias įmonės. Dabar, kada įmonės pradeda išeidinėti IPO, ir kai yra klausimas, ko galim tikėtis, kada įmonės pradės išeidinėti, Amerikoje yra labai didelis
žodis yra hypas, tai yra lūkesčiai. Labai yra viskas paremta lūkesčiai ir yra labai daug kopinimo principo. Kaip čia reikėtų išsireikšti, tai yra to, kad aš išleidau IPO, jeigu IPO pasisekė, tuomet leidžiu ir aš IPO. IPO pasisekė, leidžiu ir aš IPO. Coinbase'as, kripto didžiausia valiutų birža, išleido IPO, jinai buvo visiškai nesėkminga, per pusę metų smuko apie 70% akcijos. Krakenas atšaukė savo IPO, nes jisai nenorėjo to paties. Dabar viena kita didesnė įmonė išeidinėja, jos nėra nei sėkmingos, nei nesėkmingos. Viena tokių stambiausių buvo išėjimas Rubrik įmonė, kuri įvertinta buvo 10 milijardų, tai nėra jokio nei kažkokių tai labai didelių emocijų pirkimo, nei didelių emocijų pardavimo, akcija tiesiog dreifuoja plius minus 10-15% rėžiuose ir tiek. Čia tiesiog skaidrė, kad suvokti spredai, tai yra apie likvidumą. Kai mes kalbam apie likvidumą, kiekvienos įmonės IPO išėjimo tikslas yra, kad akcijos taptų likvidžios, nes investuotojai, kurie investuoja 5 metus, 10 metų, jie yra laikomi tikraisiais ilgalaikiais investuotojais ir jų anksčiau ir vėliau tikslas yra, kad įmonės, kai išeis į akcijų rinką, kažkokią tai dalį savo tų investicijų konsoliduoti, pasiimti pelną ir panašiai. Tai čia mes matom spredą, tai yra privačioj rinkoje spredai gali jie siekti po 10-20%, yra tokių kompanijos numatęs, kur spredai yra ir po 30%. Spredas tai yra pirkimų pardavimo kaina. Tai nuo 2015 metų investavimas į IPO, daugiau negu 200 IPO ir pats progresas 2015 metais 5 įmonės, 2016 metais buvo investuota 10 įmonių, 2017 12 įmonių, 2018 metais 26, 2019 35, 2020 68 įmonės ir 2021 metai 54 įmonės ir 2022 metai iki dabar 0 įmonių. Tai yra, kai pradedama kalba apie IPO, tai sakau, IPO jau nesu turėjęs nuo vasario mėnesį buvo uždarytos 2022 metų paskutinės IPO, 11 paskutinių IPO, kurios buvo visos minusinės. Ir visas investavimas į IPO buvo tiesiog nutrauktas, nes gaila buvo deginamų pinigų. 11 iš eilės minusinių kompanijų buvo minusinės. Dabar tiesiog paveiksliukai ir kad suprasti maždaug statistiškai, ko galim tikėtis ir ko apskritai būna, ne? Nes šaunant vieną šovinį į vieną kažką, gali gerai pataikyti, gali nepataikyti, bet tai nėra jokios statistikos. Kai yra daugiau diversifikavimo, daugiau įmonių, tada jau gaunasi šiokia tokia statistika. Tai 2015 metais pradeda investuoti į IPO 2 pelningos, 3 minusinės. 2 pelningos, 3 minusinės, bet vienas Fitbit, kurį dabar jau yra Google'as nupirkęs, Fitbitai tai buvo elektroniniai laikrodžiai, bet tai buvo prieš beveik 10 metų, dabar puikiai daugumą žinom, kaip susiklosto aplinkybės ir Apple'as, Samsung'as sukūrė gražius laikrodžius ir tas Fitbitas yra nebelabai reikalingas, nors aišku, į Google'as nuperka, bet šitai 2016 metai, dabar procentai tikiuosi skaidrėse matosi, bet jeigu pati statistika, tai yra iš 10 įmonių 8 pliusinės ir 2 minusinės. Bet tos 8 pliusinės, 2 minusinės, ne tai turbūt daugiau svarbu yra, gali būti viena, yra Tvylijo technologijų įmonė, kuri 255% davė pliusą, tai yra tas vienas pliusas galėtų padenginėti 30-40% 5 minusinės įmonės. 2017 metai 3 minusinės įmonės, kitos pliusinės, 2018, čia jau skaidrės didėja, tai skaičius toks, procentaliai 2018 buvo apie 35%, 2019 metai jau turim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ir dar toliau skaidrės yra. Tai yra, minusinių esmė yra, kad nėra, kad visus išeina pliusinės, visiems pasiseka ir taip toliau, tai yra išeina minusinių ir tų minusinių būna. Pati rekordai, pats rekordas yra Beyond Meatas. Beyond Meatas yra mėsa, galim sakyti, dirbtinė mėsa, tai dirbtinis žodis galbūt
toks nelabai korektiškai skamba, pakaitalas, mėsos pakaitalas, tai vat yra Beyond Meatas, ant jo buvo labai stiprus marketingas padarytas, investuotojai labai lengva ranka davė 1,1 milijardo konvertuojamam akcijom. Ką tai reiškia konvertuojamam akcijom? Kad tu tiesiog duodi 1,1 milijardo dolerių prie $180 kainos ir sakai, iki 2027 metų galit naudotis pinigais, juos leistis, ką nori daryti. 2027 metais prie įverčio $180 kainos, mes gausim akcijų kiekį. Ir investuotojai, aišku, tikisi, kad akcijos galbūt kainuos $1,000 ar kažkas tokio. Beyond Meatas šiandienai kainuoja gal $8-7, kažkas tokio. Tai yra smukimas daugiau negu 95% ir niekas jam nepadeda. Nei marketingas, nei žvaigždžių sutartis su žvaigždėm, su YouTube kanalų influenceriais, kurie turi po 30 milijonų subscriberių, niekas nepadeda. Ir greičiausiai pinigų dar yra apie išgyvenimui maždaug 1,5 metų, greičiausiai išsileis ir kompanijos nebebus. Tai nors tai yra pati rekordinė IPO. 2020 metai, fantastiški metai, viskas juda, tik tais į pliusą, vieną kitą minusinį. Jeigu jau akcijos išeina 50% mažiau pliuso, tai jau yra nieko ypatingo. Ir tie 2020 metai tada daugiausiai pritraukia susidomėjimo IPO, kad IPO 2020 metai labai gerai, ir ateina 2021 metai. Ir čia skaidrės yra nuo paskutinių, tai yra investuotojų, tai šitas visos buvo minusinės. Visos minusinės, Udemy platforma mokymosi irgi labai išreklamuota, labai faina, labai gera, realiai jinai ir iki šiol yra, kaip ir atrodo gera, bet IPO visiškai buvo nenusisekusi. Ir 2020 metai buvo rezultatas maždaug apie 6-7%. Tai moralas yra toks, kad nėra tokios statistikos ant IPO, kad viskas eitų tik tais augimo, vien tik tais eitų augimo progresas, kaip, sakykime, atskiros įmonės, kaip yra dabartinė įmonė, apie kurią kalbam. Modestas berods buvo užstrigo skaičiai 20% augimas ir taip toliau. Tai kai yra vienas verslas, tai jį galima modeliuoti, koreliuoti ir taip toliau. Bet kai yra investavimas į daugelį IPO, tai čia iš skaidrių galima matyti, kad kai yra klausima, kaip manai, kas bus, realiai gali būti bet kas. Ir tai buvo investuojama, pagrindinis filtras į įmonės, kurios yra didelės įmonės, tai yra minimaliai milijardinės įmonės. Tai yra į vienaragius, ne šiaip kažkokios įsikūrusios įmonės prieš 2-3 metus ir išėjusios į akcijų biržą, visos yra didelės, jos visos realiai yra geros, bet rezultatai yra skirtingi, bet kokiu atveju ilgoji perspektyvoje, jeigu žiūrėti labai ilgą perspektyvą, IPO iš esmės pats investavimas yra pelningas užsiėmimas. Aš baigiau, ačiū už dėmesį. Ačiū, Mindaugai. Matau klausimą iš Ivonos, mūsų šio webinaro klausytojos, ir jis yra, ar pats investavote Baltijos šalių biržose į IPO, nes tame visame sąraše bent jau neužkrito akis už nei vienos kompanijos, kuri būtų listinguojama čia. Pamenu prieš berods, kai prasidėjo pandemija, tai žmonėm buvo puikiai susipažinti galimybę su IPO, nes visur per TV rodė, tai Ignitis IPO. Tai Ignitis esu nusipirkęs, kadangi esu dar ir mokymuose, dariau seminarus, edukuoju tą temą, tai edukaciniais tikslais Ignitis IPO taip pat turiu, bet jos į skaidrės net nedėjau, tai vienintelė Baltijos šalyse Ignitis yra, bet jinai nežinau, portfelė, man atrodo, dabar jinai raudonai pas mane dega. Ir aišku, išmoka dividendų, bet spręsti ar verta ar neverta iš vienos, čia daugiau mano pranešimų tikslas yra, kad kai kiekvienas investuotojas žiūri ar verta ar neverta, visur privalo būti diversifikacija. Ir iš to, kad ar verta ar neverta, mes ir dabar kalbam apie Eleving Group įmonę. Patys skaičiai, nuostabų skaičiai, labai puikiai atrodantys skaičiai, bet ar įmonė augs ar neaugs, jau viskas yra, kai įmonė tampa viešai, jinai
tampa teismas, teisėjai yra visi rinkos dalyviai. Ir kaip tie rinkos dalyviai jau nuspręs, o galbūt kažkam atrodys, kad Apple kompanija uždirbo vienais metais 120 milijardų ir kitais metais uždirbo tiksliau ir 1/4 pasirodė rezultatai, kad 118 milijardų pajamų ir tai jau yra tragedija, nes uždirbo mažiau negu prieš tai, nors tai yra vis tiek įspūdingas rezultatas. Ir tai čia jau kaip nuspręs rinkos dalyviai klausimas. Taip, o Mindaugai, pačiam, koks buvo pats įdomiausias šių metų IPO? Jokio. Metai. Kaip minėjau, pas mane 2,5 metų nei vienos IPO nėra pirktos. Ir dabar jau po truputį rinka jau jinai, matosi, kad vis jau pradeda išeidinėti įmonių, gal tuomet prasidės įdomiai ir aišku, iš Modesto pranešimo jau matau, kad reikės įsivesti puslapį ipo.eleving.com, pasižiūrėti, kaip nusipirkti, gal reikės ir nusipirkti, kad po 3-5 metų būtų galima bent jau įtraukti statistiką, kaip ta kompanija sekėsi ir šiaip pats tas investavimas, tai yra labai įdomus užsiėmimas, kad tu nesvarbu, kiek investuoji, bet jau bent kažkokią dalį investuoji, tu tiesiog jau susidraugauji su ta įmonė, tau tada įdomu, ką jinai veikia, bet čia klausimas yra, ar pačiam žmogui tai yra įdomu ar ne. Taip, tai ačiū Mindaugai, puikiai pabaiga, atrodo, Eleving Group tokia po šiek tiek nuobodaus sezono yra viena pirmųjų kregždžių pasitikrinti tas nuotaikas, kurios čia, kaip ir kalbėjome su visais pranešėjais, atrodo augančios po truputį. Tai ačiū Mindaugai. Ar mačiau vienas klausimas apie kažkas čia dabar, notificationas išlindo, ar dar turite IPO? Tai IPO visa strategija būdavo, beros Modestas minėjo, kad 2 metai lock periodas, Frankfurto biržoje pas mane būdavo Amerikoje 93 dienos lock periodas ir strategija, kad lock periodas baigėsi, tiesiog fiksuoji, nesvarbu, kaip ten kas bus toliau, 93 dienos lock periodas baigėsi, fiksuoji, viskas. Ir tai atsakymas neturiu nei vienos, išskyrus ignitis. Ačiū Mindaugai, kviečiu visus iš tikrųjų aktyviai užduoti klausimus grupėje ir tikrai pasistengsime į visus juos atsakyti. O dabar noriu pereiti prie paskutinės diskusijos šio renginio, kuri taip pat vyks anglų kalba ir aptarsime giliau, kaip investuoti į IPO. So I would like to switch to English now and talk a little bit about navigating the road to IPO. We're going to have here Modestas Sudnius, who presented earlier, CEO of Eleving Group, also Kaarel Ots, head of Nasdaq Baltic Exchange, Tautvydas Marčiulaitis, partner and fund manager at Milvas, and Marija Buivydaitė-Vitkevičienė, Vinted finance director. So welcome all. Happy to see you here. I would like to start this conversation from Tautvydas. Tautvydas, could you, as a professional investor, could you give us a brief overview? How does the global market look like from your perspective, and how the Baltics are now? Well, it's kind of a broad question, so I'll not stay to. I mean, I will skip most of the global part because everything is going well. I mean, if you look at the stock index, whatever index you look at, from year to date, the results are very good. Economies are doing, especially developed ones, are doing quite well. I mean, everything looks really good, and of course, as always, you have some, possible shocks or possible risk events, but in general, globally, I think we are, looking quite strong and well. While Baltics is, a whole different topics. For me, it seems that maybe 2 or 3 years ago, local retail investors have found out that they can actually buy stuff on the local exchanges. Like 5 years ago, it was pretty empty here. I mean, Estonians were the first ones to trade a bit more actively, but
they mainly invested obviously in Estonian companies, while, you know, Lithuania and Latvia were quite calm and interesting. We had only a couple of names moving. Now, when interest rates started to rise and local companies started issuing debt more often, we had the surge of local retail investors who are very keen to invest and very keen to, you know, find opportunities. So they do that. They find many opportunities in the bond market, and I'm very happy that such IPOs as Eleving are going on, because we really need more fresh companies on the local, you know, stock exchange, not only bond exchange, so that local investors could also invest in stocks of the local companies, not only in debt. And I think that if Eleving IPO kickstarts the trend of local companies coming out, we'll see a huge demand, because we have lots and lots of cash in our, basically in our system, and retail investors are really, they are much more educated and they're much more willing to invest. So yeah, in general, I think everything is positive. I don't know, maybe it's me, but for me, it looks like, you know, everything is positive and people are willing to invest, especially in the Baltics. Tautvydas, so, well, at least I'm the profile of investor who's mainly putting the money in the index funds, and then occasionally investing in some companies that I feel passionate about, I feel very excited about. And then I read the prospect of Eleving Group, and for me, the natural question is, as a professional investor, what are the highlights in the prospect for you? What were the main things that you were looking at? Well, I might not be the best person to answer, because we've been as a fund investing in Eleving Group for last 6 or 5 years. So I know, you know, I know the company quite well, and I was just looking at, you know, the numbers that I've been already looking at for some years. So, but, you know, looking from the retail investor point of view, you should first of all look at the business, how business is doing. You know, that's always very important, and, you know, try to understand where the money comes from, how we actually earn money, and if that's, you know, sustainable, if they've been doing that for years or not. So, and I will not try to, I mean, I have answered these questions for myself. I will not push my opinion onto investors, but just look at that, and also look at the risks. You know, always return comes from risk. You cannot get return if you do not take risks. So just evaluate the risks, if they are for you or not. And once again, I have answered that question myself, but yeah. And last thing, at every IPO, but I think it was mentioned before, so I will not go into details, look at how many shares we already have, how many new shares will be issued, and if, you know, management and older shareholders will be able to sell. So in this case, there will be this lock period. Mindaugas talked about that, so I will not go into detail, but that's always very important. So, you know, these are like 3 key factors. You know, look at the business, look at the risks, and look at the incentives of management and shareholders after the IPO. And I think you'll get a pretty good picture about, you know, the IPO itself and the future prospects of that IPO. Mm-hmm. By the way, I asked the same question to Mindaugas, and I would like to learn about it from pretty much everybody. So what was the most exciting IPO that already happened this year that you not necessarily invested? I had 0 investments in any IPOs this year, so I'm not, I mean, this will be my first investment in IPO, so this year, so I cannot comment too much. Maybe others have done something more interesting this year. Okay, thank you. Kaarel, so Tautvydas mentioned a little bit that past couple of years, we've seen a big surge in retail investor activity in the Baltic market. Are you noticing it? What are the reasons for it to happen? Are you seeing much optimism around it? And how many investors does each IPO bring, the new ones? Well, I hate to say it, but it depends. It depends on the time, it depends on the momentum. Enefit Green had the best momentum, basically. They were, during this COVID phase, when everybody was hungry for IPOs, it was a renewable company. So they really did a jackpot with 60,000 investors. So out of these were new, I don't know, maybe a third. So there was a big surge there.
But really, actually, every IPO that has been relatively successful has brought new investors. And why there was a bigger surge during recent years is because the banks started to compete with each other. So the main investment banks slashed their trading fees to zero. And this meant that people could really start investing without thinking how much the trading costs them. So it costs nothing. So we actually started to see during COVID people who started to replicate the index. So there is no fund, right? So they started to buy exactly these amounts of these companies trying to replicate it. And this meant that, before that, it was unthinkable because each click cost them X euro. But now it's basically free. You could keep up to, 30,000 or something for free. So this, I think, was a big driver. And whether we see a big optimism, I think it varies. I said last year in a conference in Riga, this capital markets conference, that we hope that 2024 will be the year for Latvia. And we still do. So there are things in the pipeline, and we really need to see Latvia also picking up, because what we need is it's very simple, really. We need more companies and we need more investors, and they go hand in hand. And it's not a chicken and an egg issue. So we can't force either one. So there are examples in Europe when there were basically by force state-owned companies put into their market. But when there is nobody demanding this, nothing will happen. So it has to be a gradual evolvement, and I think this is exactly how it's going at the moment. I saw that there were some more plans of actually more Latvian, especially companies doing IPOs this year. They postponed it, waiting for a bit more enthusiasm in the market. Looking to the next year, are we expecting more IPOs happening in the Baltics market? Yes, we do. And if you were asked this last year, I would have said the same. So it has been kind of postponing, and it's not a Baltic issue. It's the same. I see it like this. It starts from the US. I'm talking about the momentum. Then it takes a few months. It reaches Europe, and then depending on the momentum, it reaches the Baltics. This positive momentum. I think in the US things are picking up at the moment. There is some development in Europe, but there are so many things happening around it, which make this uncertainty still evident. These IPOs that are postponed, I understand that they are postponed not because they are looking for a better momentum, but they have actually strategic reasons to do this, and they are actually pretty far with their this process of preparing for an IPO. So I'm hopeful. Otherwise, I can't do this job. Tautvydas, do you see those positive moods coming to the Baltic market and increased appetite from the companies to be listed? Yes, actually, yes. I mean, sometimes it even amazes me when, quiet, smallish companies are starting to speak about, possibility of IPO. Of course, we are not doing it now, but this idea of IPO, which 5-10 years ago was in nobody's head, now is in many companies, say strategic plans for the next 5 years, and we start by issuing bonds. Usually we get, we understand that it's not that hard, it's not that difficult to be on the market, to be transparent, to speak with investors. So after issuing, their first debt, they come for more, and then we understand that IPO might be the way to go. And I've been noticing that for last year that these, like I said, smaller companies were actually starting to think that that's one of the roads which we may go, which was not the case even 5 years ago. Yeah, I agree. And if I may just add to this, what could really accelerate this is a structural thing. Really, we in the Baltic countries, we really lack investment banks. We only have a few. So if it's kind of a snowball thing, if this ball keeps rolling,
if they see that there is actual business to be made, I hope that this will also pick up, because we used to have more. Now it's kind of shrank to where we are now. The ones we have are great, don't get me wrong, but it's again something that helps develop the market. Mindaugas in the previous speech mentioned that, well, one IPO, if it's successful, it encourages other companies to be listed on the market. So Modestas, it seems that you are starting the trend, hopefully, and we will see more of IPOs happening. And Eleving Group will be listed on both Riga and Frankfurt Stock Exchange. Could you comment a little bit? Why did you decide to choose these two locations? Are you expecting retail investors from both? Meaning, well, are you expecting to attract some German retail investors as well? Sure. So, this decision where to list it, it's very simple. Like you list where the money is at. So first of all, we're a Baltic company with I would say quite strong Baltics following, and we're relatively known, especially in investor community. So it was no-brainer to list it in Baltics as the first exchange, and still, like we're in a position to say that it will be like the biggest IPO of a year, or like one of the biggest. Like if we would be doing, I know it in London, we would be some company which almost no one cares about. So to choose Baltics, that was like really no-brainer. And when we add Frankfurt, it's related to our past experience in debt capital markets and talks with some of the institutional investors what we have. So maybe it's a small stone to Kaarel's side that actually Nasdaq Baltics, it's still on the technical side, it's not the best exchange to interact with international exchanges, and for some international players it's not always very easy to do that, which I know that is improving, but this is one of the reasons just from technical aspect, because we probably, I would be lying saying that we do expect very strong participation of German retail investors, even though that's also possible, and there was platforms where these investments available, but it's more for the institutional investors. Mm-hmm. And when have you started preparing for IPO? When decision was made to go all this way? Yeah, good question. So, IPO is just one way to attract equity. And we don't talk about it too loud, but we had it in our heads already some 4 years ago, and at first we thought that maybe private investment is the right way to go, and we actually even onboarded big UK investment banks to help us, but then next month COVID started, so we had to reshuffle our plans. Then we had, at the peak of everything booming, we had plans again with another investment bank from US. We had plans maybe to explore some bigger exchange, but then war has started. So this is our kind of our third attempt to in a way to really push it for it and to raise equity, and we started preparing around 9 months ago, which I think is good time, but of course we need to acknowledge that we had bonds listed already, so we had some understanding how to do it, and here I can also just add that this ecosystem for companies, it's also improving. Maybe investment banks are still lacking behind, but these days you can find already multiple legal offices who can help you in the process. Like they've done it, they're experienced. There's like consultants who can kind of help you guide through that. So that's also improving, and I think with time that will also, with more IPOs, that will help a lot, because for a businessman to understand like how to get from public company to private, from private company to public, there's quite a lot of technicalities which needs to be taken into account, and the stronger consultant infrastructure is being developed, the easier it will be in the future. Mm-hmm.
Modestas, there are a couple of questions for you from the audience. So first of all, Ivona is asking about specifically Lithuanian situation, and she's saying that she noticed that the business decreased a little bit in 2023. Could you share some insights? She's even asking, are you leaving Lithuania? But Sure. nothing dramatic. I'm not sure which source Ivona is using, but I have a guess. So worth to mention that in Lithuania we have a couple of entities and different brands, and actually we've been in recent years we've been seeing that some people actually want even more flexibility and they choose more rental type of products. So I think Ivona is just was looking at a wrong entity. Like we look at it more on a blended level in general, like how on consolidated Lithuanian business looks like, and where's some information on that in prospectus. So actually Lithuanian been a very boring market. It had stable performance, small growth, but quite sizable portfolio, and it has not gone down. Worth to say maybe on profitability, last few years it's slightly lower than it was before, but we've also been utilizing Lithuania as dividend payment entity to the group because it has like a favorable taxation system. So it has to borrow slightly more than regular market. But no plans to exit Lithuania. And actually, we do have plans to introduce some new products there, like at first slowly, but to the end of the year, I think you should hear about that as well. And as you operate in that capital market, Martinez is asking, what is the acceptable default rate under normal conditions? So that's, that it depends. I guess the answer is following, because it really depends on the market you operate, on the product. Obviously in African markets, way higher default rates are expected, or it would be naive to expect them to have at the same level as in Baltics, for example, where like our default rates is single digits. In Africa it is double digits. But the whole core of our business is basically two main elements. One is to understand that what will be the risk, because then you need to price it accordingly. So we don't have a goal to have extremely low risk. That's not the customers we're targeting of. Like some defaults is going to be natural, but we need to. What's very important for us that the defaults are in the areas, in the ranges which we thought they will be. So this predicting default risk is very important. And secondly is to know how to deal with the default cases. So we have a collateral, like we know how to sell it afterwards if a customer defaults, and we've been doing it pretty much from day one. So that's another very important element, and actually it helped us a lot in some crisis periods, because for us very big crisis was in COVID times when there was curfews, and once you're financing taxi driver and with no customers to drive, or you can't drive, of course it did affect our business significantly, and the fact that we're a secured lender primarily helped us a lot. So we're a tested company already, I would say, to some extent. Of course, maybe a real financial crisis still have not been a part, and hopefully it's not in upcoming future. But we know how to deal with risks, and we know how to deal with defaults. Mm-hmm. Also, Arunas is asking, so what is the main goal of the IPO that you're doing now? Are you planning to expand in some specific regions? Well, he's asking, is it marketing or new products? Or you're trying to repay some debt of the company? What exciting should we be looking forward after the IPO expansion-wise? So first pillar is maybe less exciting, but just growing in existing products in existing markets. So we're in 16 countries, and then some of our markets have huge populations. So we're just like tiny player in some of them. So of course, growing in those markets, at the same time launching new products. We actually want to launch SME financing product as well. We're not going to tackle Baltics. That's still to be seen, but market is Romania is far behind tackling this SME financing gap compared to Baltics. So most likely this is where we're going to test that one.
already mentioning, focusing on e-mobility, but we're doing it our way, so focusing on electric motorcycles. And when it comes to launching new markets, so 1 to 2 new markets per year, and we're analyzing now both European markets, which kind of fall into our typical market standards, which could be, market as Bulgaria, where we would be re-entering that market, or same Spain, where certain regions are quite interesting for us. But at the same time, also in African region, we're looking at markets as Rwanda, Tanzania, even Ivory Coast. So this is still a research phase, but soon we're gonna narrow it down, and I think in upcoming quarters there will be some updates. Where are we planting our flag next? Okay, we're gonna see quite a bit of geographical expansion. I want to include Maria. I see a lot of questions for you already about Vinted and all the rumors and plans about the IPO. I actually remember back in the days when I was a journalist in 2016, I was talking to one of the co-founders, Mantas Mikuckas, and he was saying that, okay, Vinted is considering IPO, and it's a long journey. Modestas mentioned that, well, they started preparing for it quite a long time ago. So, Maria, how does Vinted prepare for IPO? Do you prepare for IPO? Do you have a timeline? Hi, everyone. So, no, we don't have a timeline. We don't have it confirmed, but we do everything what is right for the company at the current stage of growth. So at some point, when a few years ago, when we were just a startup, everyone knew us as a startup. We started thinking that we need to mature, and then we kind of did an IPO readiness project within the company without any plans to do an IPO. So how does IPO readiness project look like? Where do you begin? Yeah, so first of all, it has to begin with the management of the company. So management needs to buy in to do it, because it's nice and fun to be startup and do things quickly, but in order to mature, you need to have certain processes, procedures documented, and etc. This is I come from the finance field, and we need those procedures and things documented for audit, like yearly audits and etc. So first of all, you do the management buy-in, and then you scale down it to the company, explaining why it is necessary. It wasn't necessary for us for an IPO. As I said, we didn't have, nor we do have a time for it. But the main focus, of course, is for finance and legal to mature, because they will be the heavy lifters during an IPO. I'm sure Modestas finance team was working quite a lot during the last 9 months. So for them to have all the processes in place, to have your group structure in place, depending on the venue where you're gonna list, you need to kind of assess what needs to be fixed or established or improved within the company. Modestas mentioned that even before there were some thoughts that, well, maybe let's do it earlier, not the exact this time. Did you have the thoughts that, okay, let's do it in, I don't know, 2020 or 2019, the IPO? No. Okay, so now you're maturing towards it. Do you have any estimation? Can we expect Vinted IPO, I don't know, within 10 years? No estimations. I'm not going to speculate on this, sorry. Okay. And how does the management team prepare for an IPO? Did you need to adopt the culture? Because still, it's a technology startup. We did not see that many stories of IPO readiness in the Baltic states from the startups. Did you need to adopt the culture on the way? Yeah, somewhat, not fully, I would say. We are not fully there. For example, there are going to be things that you will need to do just before an IPO and etc.
but of course for the management as well to understand that, you know, things will change, things how you communicate with employees within the company or outside the company will change. Information you share will need to be limited to a number of people because of the information sensitivity and you know, insider trading and etc. So those kind of things, like, you know, press trainings. I bet Modestas as well with the team probably did it. So kind of all those cultural things that you know, you just need to kind of put the big boy or big girl skirt, pants, whatever you wear, and kind of mature towards the public companies, and kind of follow the, you know, the market expectations as well. Like, the main thing is that, you know, you will be very, very impacted by the market. So that's the main thing that you need to kind of understand by taking this step forward. Spoke a little bit with Modestas about geographies, and that Baltics in Eleving Group case is chosen because it's a home market. There's also Frankfurt, mainly of the institutional capital providers. With Vinted, it sounds even more complicated. You're big in France, big in Germany, did some business in the US, UK for sure. How does the geography selection process look like? Yeah, it's an interesting one, and we definitely have kind of, you know, looked, and we want to get to know each of the listing venues. But yeah, like historically, Vinted is a Lithuanian founded company, but backed by venture capitalists in US, UK, and other countries. So we don't have like a Lithuanian investment base, except like Mindaugas Navickas was our angel investor. So we were always thinking, you know, beyond Lithuania. So yeah, you mentioned London, Frankfurt. There's also Amsterdam, which had like quite a few big IPOs in the last few years. So one of them like was Impost, lockers company, shipping the lockers company from Poland, or ADN, payment providers. So there were quite a few successful IPOs as well. So it could be. US could be more difficult for us because we are not known there. The business is not big there, not yet. So, you know, no one wants to be an orphan in the listing venue as well. Yeah. Mindaugas in the previous speech was talking that, well, all the companies look very good when they do IPO, but results are varied, let's say. So for me, it's interesting, a question for all of you. What would be your one advice for retail investor considering investing in IPO? And maybe let's start with Tautvydas. Well, it's hard to give one advice, you know, but yeah, I think, you know, I always, you know, think that you shouldn't be naive, and yeah, of course, every company pre-IPO will be looking good. That's, you know, the point of doing the IPO. You want to attract money, so you have to look good. It's like going on the first date. No one goes out, you know, with, I don't know, whatever, you know. But yeah, so don't be naive. Look at the numbers, look at them properly, trying to understand business. And what many people fail to understand, especially retail investors, is that it doesn't matter how good the company is. It really matters how well market perceives the company. And that's, you know, I've seen so many people investing in extremely good companies, both on the secondary market and during IPOs. And those are, you know, non-negotiably great companies on financial level, but no one knows about them. And if no one knows about the company you are buying, it means there will be no demand for the shares and that the price will not go up. So never forget that when investing in an IPO, and try to understand, you know, that it's not only about the company, it's about the market also. Yep. Kaarel, what would be your one advice for retail investors choosing an IPO? I give three. First, think of a stock not as a lottery ticket.
but as actual ownership in a company. Try to understand why you want to be the owner of the company. What is the outcome? Is it dividend, or is it growth, or is it both? And then hold on to it until the story hasn't changed. I think these are evergreen things. I think maybe they started to fade a little bit over some past years when it was only growth, and there was no, value investing was considered, for dummies. But I think doing your own analysis, thinking with your own head, and taking responsibility of your decisions. All right, and Modestas, what would be your advice for retail investors? If you could give a single one. If I need to give a single one, in my opinion, IPO is always about the future, and the best estimation of the future is probably you need to look at the past. So track record should be, I guess, the one single most important thing while choosing an IPO. Thank you. Maria, what would be yours? As I'm not an investor, it's quite difficult to give advice. I will, I guess, give advice from my own, from my personal point of view, not related to any of the companies, but I invest in the companies that I follow. As Kaarel said, that you want to be an owner of that company, and you are, as a retail investor, I'm a user or a subscriber or whatever it is. So that's my kind of view. So thank you all for this interesting discussion. It was exciting to learn about the new IPO in the Baltics market, Eleving Group. Thank you, Modestas, for sharing your insights in the company and talking about the future, so we better understand the risks, the profile, the opportunity of this IPO. Thank you, Maria. Thank you, Kaarel, Tautvydas. I do hope that everybody got interesting insights about the market, about the plans, about the future. I like that we started with cautious optimism, and we started talking that, okay, every new IPO brings more and more optimism, and that optimism is very much corresponded in the Baltics market, where we all probably would like to have more retail investors, more activity, and more actions in it. And I would like to thank the Eleving Group for organizing this event. And you will be able to invest in this new IPO on the Baltic Stock Exchange until 8th of October from any investment account on your own bank. Thanks a lot for this discussion, and see you in the future. Thanks. Good luck. Thank you. Bye. Goodbye, guys. Bye-bye.